Iš tikrųjų, tai vyko kažkoks stebuklas viduje, širdyje. Atvažiuodama tikėjausi visiškai ko kito. Ir baimė buvo kažkokia nežinomybė, bet atvažiavusi čia pirmą dieną labai tylėjau. Bet viduje virė viskas ir iš tikrųjų išsivežu, nežinau, pasikeitimai mano gyvenime, mano širdyje, mano viduje labai dideli. Ir aš esu be galo laiminga, iš tikrųjų be galo laiminga tai, ką jaučiu dabar. Ir tikrai, tai yra stebuklas, tikrai didelis stebuklas. Aš iš tikrųjų noriu pasakyti, kad kiekviena mergina, moteris turėtų pajausti šitą tikrai nuostabų jausmą. Tai ne dėl kitų, tai tiesiog dėl savęs, dėl savo širdies. Ir perduoti tą šilumą kitam ir kad kuo daugiau tos meilės ateitų į mus ir į kitas. Ir tas gėris, tas pasaulis iš tikrųjų pasikeis. Jis iš tikrųjų pasikeis.